Bangos taip, vėjo kryptis reiškia taip. Einam dabar kol kas prieš gūsį. Laukiam gūsį, gūsis ateina ir eisim nuo bangos. Va, ateina gūsis, sukam lentą su kojam. Ir va, dabar jau einam nuo bangos. Pajūdinam dar biškį, mažo žodas gūsis. Bet jeigu gūsis stiprus, nuo bangos nebandyt, nes iš karto tada bus. Paliekam nuo bangos. Va. Dabar mažai visi. Jo. Net prieš bangą pasidarėm. Darom vėl kempinkis laiptus prieš bangą. Gūsis ateina. Sikabinam trapę. Ir stovim nuo bangos. Hapla. Va. Eina. Štai ir pamokėlė. Iki